Šiandien visai neblogai. Startavom Ispanijoje, baigėm Portugalijoje. Pradžia buvo greita, po to nesupratom net, kas atsitiko. Padangą nuleido, net niekur nekirtom nei akmens ar kažkur skaudžiai, tai nusimontavo galimai. Taip sugaišom laiką, bet labai gerai viskas. Biški praradom tą laiką, bet išgyvenom. Po to įvažiavom į Portugaliją, vėl purvini, šlapi. Bet čia toks ralis ir aš tikiuosi, kad paskutinę dieną dar paspausim, bet šiandien ne mano diena, bet viskas gerai, nenusiminam, važiuom toliau.